Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LT įkūrėja ir interjero dizainerė ir šiandien bus šiek tiek kitokia KDR rubrikėlė, todėl kad aš nagrinėsiu ne jūsų atsiųstas nuotraukos, o tiesiog internete rastą baldų išdėstymo planą, nedidelio 80 kvadratinių metrų namo. Kadangi paskutinius metus aš esu susikoncentravusi tik tais techninius brėžinius, tai būtent ir noriu padaryti video, kuriame būtų vienas iš techninių brėžinių, tai yra baldų išdėstymo planas. Šio video metu aš tiesiog pasakysiu savo nuomonę apie tą išdėstymą, apie tą planą. Pateiksiu kažkokių tais argumentų, kodėl viena ar kita vieta gali būti nepatogi ir kaip galima būtų patobulinti planą, kad būtų kažkiek patogiau, žinoma, kiekviena situacija yra skirtinga, kiekvienos šeimos poreikiai yra skirtingi. Kai pradedam dirbti su klientu, mes aptariame tos poreikius ir pagal tai dirbame toliau. Bet šiuo atveju, kadangi aš nieko nežinau apie būsimą ten gyvenančią šeimą, tiesiog tai yra planas, kurį pasiemu ir iš savo patirties, iš to, ką jau man yra tekę daryti, su kuo yra tekę susidurti, pasakau galimus minusus ir kaip galima būtų tai pakeisti, patobulinti. Tai gerai, tai žiūrim, kokį planą aš išsirinkau ir ką aš ten jame pamačiau. Taigi, gal pradėsiu nuo to, jog reikia pabrėžti šio namo kvadratūrą. Tai yra šiek tiek virš 80 kvadratinių metrų. Tai yra tikrai labai nedidelis kvadratūros namas. Pradedam galbūt nuo tambūro. Esmė dabar tame, kad palyginus su kartais žymiai didesniais namais, šičia tambūras yra visai dar nieko dydis, tiksliau jo. Tik tais mane patinka durų atsidarimo kryptis, kadangi čia tokia gaunasi sankirta su vonios kambariu. Jeigu kažkas nori iš čia išeiti, o kažkas eina, gali būti tiesiog bum. Tai aš siūlyčiau duris arba čia atidarinėt, bet nelabai patogu būtų įėjus čia, eiti čia. Tai greičiausiai, kad geriau būtų va taip, kad ir iš čia ta pačia ranka atidarom duris, čia ta pačia ranka atidarom duris, arba iš viso atsisakyti durų ir, pavyzdžiui, palikti tik tais angą, čia tarkim kažkokia tai senelė, kad užsitverti, jeigu yra toks tai poreikis, nežinau, čia reikėtų pagalvoti. Bet tikrai taip atidarinėti durų nerekomenduoju. Su vonios kambariu, kaip ir viskas tvarkoje, galima tualetą kažkur labiau paslėpti, galbūt sukeisti vietomis, reikėtų žiūrėti konkrečiai. Su miegamuoju irgi iš esmės viskas yra gerai. Sakyčiau, labai didelė drabužinė, kaip tokios kvadratūros name. Virtuvė iš tikrųjų yra tragiškai maža, labai labai nepatogi. Tai čia stovi šaldytuvo aukštas blokas, ar ne? Plautuvė ganėtinai plati, galima siauresnė ją būtų daryti. Dabar kiekviena šeima tikriausiai neišsiverčia bendaplovės, tai čia dar jeigu statome, nu kad ir siaura 45 cm pločio bendaplovė ir čia lieka kaitlentė su orkaite, tai mes kažkokiems įrankiams ar indams galiausiai neturime net vietos, kur jų pasidėti, nes po platuvę dažniausiai būna šiukšliadėžės. Čia jeigu indaplovė, tai vėl nebėra tų stalčių ir spintelių, o jeigu čia orkite, irgi. O virš stalviršio yra langas, neaišku kokio jisai aukščio, ar jisai toksai žemesnis, kur virš jo dar galima pakabinamas spinteles pasikabinti, ar jisai aukštas. Bet ir šiaip man taip nelabai patinka ta kaitlentės vieta, kad jinai yra priešais langą, nes čia labai taškysis riebalais. Aš asmeniškai vandens nematau kaip didelės tragedijos, kai būna priešais langą plautuvę, nes vanduo tikrai lengviau nusivalys negu riebalai. Tai man šita zona nepatinka. Aš siūlyčiau ją plėsti, bent jau vat šitaip, bet arba va dar ir šitaip, bet tada atsiranda visokie kampiniai mechanizmai, gal galima kaitlentę čia pastumti su orkaite, bet plėsti virtuvę tai reikėtų 100%. Dar tokios kvadratūros name aš siūlyčiau atsisakyti židinio, nes
Na, jisai pasižiūrėkim, kiek atima vietos. Ir tuoj parodysiu, kaip galima būtų labiau išnaudoti erdvės, kad būtų tiesiog patogiau viskas, vien atsisakius židinio. Stalas čia kaip ir telpa, nežinau tik tais kokiais čia dydžio įdėtas, palyginus su sofom jisai didelis, bet čia sofos yra labai mažas, čia jos yra dvi vietės. Ir man labai keista, kad tas, kas rengia planą, patingėjo patraukti visą šitą dalyką į dešinę, kad bent jau nesiliestų vat, sofos kampas su durimis. Na, bet čia tokia smulkmena. Taip pat mane glumina lovos plotis, palyginus, pavyzdžiui, su stalu, su spinta. Kažkaip atrodo viskas neproporcinga. Tai aš įtariu, kad čia yra tiesiog platesnė lova įdėta, arba per mažas stalas ir per maža spinta. Nežinau, reikėtų iš tikrųjų žiūrėti jau mastelį, bet tai va, ką aš norėjau pasiūlyti, kad jeigu atsisakom židinio, mes galbūt galime vaikų kambario duris traukti maksimaliai sienų. Va šitaip, kad įeinam va pro čia ir pro čia. Ką mes išlašėm tokiu atveju? Mes turime daug erdvės vaikščiojimui. Kai atidarinėjame duris į vidų, čia kaip ir nieko neužstosim, toj parodys, kaip galim čia išdėlioti tos vaikų kambarius. Ir mes galime dar labiau pratesti virtuvę. Čia jau gaunasi visai nebloga L formos virtuvė, galima ir U formos virtuvę daryti, tiesiog reiktų pasižiūrėti jau pagal poreikį. Ir iš karto turite daugiau gaminimo vietos, turite daugiau vietos indams laikyti, įrankiams ir panašiai. Taip pat galbūt galima statyti apvalų stalą su keturiom vietom, galbūt išsiskleidžianti, kur galim dar pristatyti porą kėdučių nedidelių. Tiesiog, kad būtų šiek tiek daugiau vietos, bet šitas stalas čia irgi kuo puikiausiai tas tačia kampis įsipaišo. Ką mes laimime šitoje vietoje? Čia jau yra siena ir mes galime čia statyti jau žymiai didesnę sofą. Vis dėlto lietuviams sofa TV zona yra dar labai svarbios ir dažniausiai norima kuo didesnės sofos, nesvarbu ar tai būtų trivietė, pavyzdžiui, ar jinai būtų su kampu. Čia yra jai tiesiog ideali vieta, neužstojame praėjimo į terasą, čia duris, kaip matau, yra stumdamas, bet iš tikrųjų, greičiausiai čia yra į tris dalis dalinta ir šita stumdama. Tada mes užstojam praėjimą į terasą, jeigu darome kampinę sofą. Bet jeigu mes, tarkime, keičiame langus, jeigu dar yra įmanoma, tarkim, dar tik tais projektuojama viskas, tai mes galim pasidaryti, kad va šita dalis stumdytųsi į šitą pusę ir mes turime kuo laisviausią praėjimą į terasą. Jeigu jau taip yra, kad šitas langas stumdosi į čia ir pro čia reikia vaikščioti, tuomet mes paliekame čia, tarkime, trivietę, sofą, paprastą, be jokio kampo. Čia dar turim staliuką, galbūt čia galim dar kažkokį fotelį pastatyti. O ką mes darome su šita zona? Natūraliai prieš į sofą norėtųsi turėti televizorių. Nu, dažniausiai, daug kam labai norisi. Tai galbūt galima daryti įėjimą į miegamąjį per drabužinę. Ir tuomet čia galima planuoti TV zoną. Bet mes prarandame dalį drabužinės, kur aš labai gyriau, kad čia yra ganėtinai didelė drabužinė. Ir kaip mes galime tai kompensuoti? Pavyzdžiui, galime iš miegamojo pusės čia daryti tokią kaip nišą. Ir va šitoj daly statyti ar komodą, ar spintą, nežinau iš tikrųjų, kas čia telpa, galbūt spinta čia ir netilptų, galbūt tilptų komoda, bet tokio ilgio komoda irgi yra žiauriai, žiauriai gerai. Greičiausiai reikėtų atsisakyti televizoriaus, bet jisai ne visiems reikalingas, tai čia gal maža tokia problema. Ir va iš šitos pusės, iš svetainės pusės, mes galime netgi susiplanuoti TV spintelę, kuri būtų
irgi ganėtinai ilga, su, tarkim, pakabinamu televizorium. Ir va šitaip mes išsprendžiame šitą tokį keistą išdėstymą, išlašėm daugiau vietos, daugiau galime baldų susimontuoti, negu kad buvo prieš tai. Kas liečia vaikų kambarius, tai čia iš tikrųjų galima elgtis visaip. Šitame kambarė, ką norėčiau pakeisti, tai kad stalas būtų priešais langą. Spinta greičiausiai keliautų va štai čia, o lova tarkim čia. Jeigu nepatinka lova priešais duris, tai galime lovą statyti štai čia, stalą čia, o spintą čia. Tik reiktų žiūrėti, kad čia būtų pakankamas atstumas praėjimui. Galima galbūt ir kažkaip kitaip viską išdėlioti, jau čia variantų, manau, yra nemažai. Šitame kambaryje aš greičiausiai ir palikčiau čia tą stalą, lovą galbūt galima va taip pastatyti, spinta jau žymiai didesnę telpą, galbūt galima va štai čia lovą statyti, o štai čia spinta, galbūt galima, oi, ką aš čia paspaudžiau, galbūt galima spinta čia, stalą čia. Nu, žodžiu, čia tikrai visai galima dėlioti. Ir šiaip turėčiau pastebėti, kad visai dideli kambariai gaunasi, kaip tokios kvadratūros namenės. Nėra jokių koridorių iš esmės. Čia gaunasi tokia labai jau bendra zona praeinama, kur vaikštoma pro visur, pro aplinkui. Tai dažniausiai namuose vat, būtent koridorį išmeta ganėtinai nemažai, neišmeta, sudaro ganėtinai nemažai vietos, kartais ir 10 ir daugiau kvadratinių metrų. Tai va, toks mano pasiūlymas būtų, ką jūs galvojate apie tokį pasiūlymą. Kaip ir minėjau, čia aišku, tik tais mano nuomonė, mano pamąstymai garsiai ta prasme sakome, jeigu jau dirbam su klientu, tai žiūrim kiekvieno kliento konkrečius poreikius ir tada žiūrim, galbūt kažkas netinka, ką aš čia pasiūliu, galbūt galima kitaip perdėlioti, na žodžiu, supratot. Tai va, tai lauksiu nuomonės, ar buvo įdomi tokia mini analizė, ar ne, ar dar daryti daugiau. Parašykit komentarus. Iš tikrųjų, aš tokias konsultacijas teikiu ir raštu. Galima užsisakyti per interjero-konsultacija.lt išsami konsultacija, kuri kainuoja 15 eurų. Tai ką tos konsultacijos metu gaunate, jūs man atsiunčiate, tarkime, ar architektų padarytą planą ir norite antros nuomonės, arba nesugalvojate, ką čia būtų galima pakeisti, ar viskas bus patogu, nes architektai, kad ir kaip būtų gaila, dažniausiai į interjerinę dalį tiek daug nesigilina ir kartais nepastebi tam tikrų dalykų, kurie gali turėti įtakos būtent ar baldų išdėstymui, ar tam tikriems sprendimams. Vis tiek interjero dizaineris dirba šitoj srityje ir žinokit, nu, 90% atveju vis tiek architektų planus tenka keisti, tobulinti, koreguoti. Tai geriau tą padaryti dar pačioj pradžioj, kai jūs darotės tik tais projektą. Na, arba tokią paslaugą galite užsisakyti, jeigu, tarkim, norite pirkti ar namą, ar butą, turite skelbimą, kuriame tiesiog yra pateiktas planas ir norite antros nuomonės, tai aš tiesiog tokią kaip primityvę analizę pateikiu, surašau galimus minusus ir tuomet jūs sprendžiate pirkti, nepirkti, kažką koreguoti, nekoreguoti ir panašiai. Nu tai va. Tikiuosi, jums šitas rubrikos KDE pasikeitimas patiko ir rašykite, jeigu norite išgirsti daugiau ar pamatyti daugiau tokių planų nagrinėjimų. Tai šiam kartui tiek. Jeigu patiko šitas video, būtinai paspauskite nykštį. Ačiū.